Pradžios knyga, 10 skyrius. Štai palikuonys Nojaus sūnų, Semo, Hamo ir Jafeto. Vaikai jiems gimė po Tvano. Jafeto palikuonys Gomeras, Magogas, Madajas, Javanas, Tubalas, Mešechas ir Tyras. Gomero palikuonys Aškenazas, Rifatas ir Togarma. Javano palikuonys Eliša, Taršišas, Kitimai ir Rodanimas. Iš jų pasklido salų tautos savo kraštuose su savo kalba pagal kiltis ir tautas. Hamo palikuonys Kušas, Egiptas, Putas ir Kanaanas. Kušo palikuonys Seba, Havila, Sapta, Rama ir Saptecha. Ramos palikuonys Šeba ir Dedanas. Kušui gimė Nimrodas, pirmasis galiūnas žemėje. Viešpaties malonė, jis buvo galingas medžiotojas, todėl sakoma, kaip Nimrodas, viešpaties malonė galingas medžiotojas. Jo karalystės pradžia buvo Babelis, Erachas ir Akadas, miestai Šinaro krašte. Iš to krašto jis išėjo į Asiriją, ten pastatė Ninevę, Rehobot ir Kelachą, bei Reseną tarp Ninevės ir Kelacho. Pastarasis miestas buvo sostinė. Egiptui gimė Ludai, Anamimai, Lehabiečiai, Naftoachai, Petrosiečiai, Kasluchai, Kaftoriečiai. Iš pastarųjų kilo Filistinai. Kanaanui gimė pirmagimis Sidonas ir Hetas, taip pat Jebusiečiai, Amoritai, Girgašai, Hivai, Arkai, Sinai, Arvadiečiai, Cemarai ir Hamatiečiai. Po to kananiečių kiltis pasklido. Kananiečių žemė nuo Sidonų driekėsi Geraro kryptimi iki pat Gazos, o Sodomos, Gomoros, Admos ir Ceboimo kryptimi iki pat Lešos. Tokie tad Hamo palikuonys pagal jų kiltis ir kalbas, kraštus ir tautas. Taip pat ir Semui, visų Ebero vaikų protėviui ir vyresniam Jafeto broliui gimė vaikų. Semo palikuonys Elamas, Asūras, Arpašhadas, Ludas ir Aramas. Aramo palikuonys Ucas, Hulas, Heteras ir Mašas. Arpachšadui gimė Šelachas, o Šelachui Eberas. Eberui gimė 2 sūnus. Pirmasis buvo vardu Pelegas, nes jo dienomis buvo padalyta žemė. O jo brolis Joktanas. Joktanui gimė Almodadas, Šelefas, Hacarmavetas, Jerachas, Hadoramas, Uzalas, Dikla, Obalas, Abimaelis, Šeba, Ofyras, Havila ir Jobabas. Tai vis Joktano palikuonys. Jų gyvenvietės driekėsi nuo Mešos iki pat Sefaro, iki kalnų krašto rytuose. Tokie tad Semo palikuonys pagal jų kiltis ir kalbas, kraštus ir tautas. Tokios tad Nojaus sūnų kiltis pagal jų šeimas ir tautas. Po Tvano iš jų pasklido tautos žemėje.